Ką daryti, kai esi blogas mokinys, ne? Blet, aš visą gyvenimą buvau dvejetukininkas, žinai. Ir kročia, blet, koks dalykas. Na, man nepatiko mokytis, nes kročia šūdo moko kažkokio, blet. Man ne tokių žinių reikia, blet. Aš norėjau, žinai, biznį ten sukt, valdyti pasaulį, žinai. Ten kažkoks Hitleris, kvadratas, nu, tik žmonių nežudžiu. Bet, nu, koks skirtumas, žinai. Toks dar norėjau kažko didesnio, kai dalyko, žinai, didesnio, kažkokio valdymo, ten, žmonių pagalbos, žinai, nu, bet tai, pinigų neturiu, blės, nu, tai niekas ir neklauso mano tų pliurpalų, žinai, nu ir viskas, tokia logika. Ir, karoči, žinai, nu, ką daryti, kai esi blogas mokinys? Nu, tiesiog mest tą visą mokslo, blės, nesąmonę ir eiti arba dirbti, arba mąstyti, nu ir viskas, o ką tu daugiau gali daryti, nu? Kažkokių naujų žinių, blėt, jeigu nerandi, tai nu turi išmąstyti, nu ir viskas, bet blėt, mąstyti yra labai sunku, žinai, nu ką tu, na, čia blėt, kažką suprasi, tai lengviau tiesiog išmokti, nu arba eik bulves rink, blėt, gatvę šlok, jį būna, na, ką tu darysi, blėt, pohui visiems, blėt, kas ką daro, žinai, blėt, visiems pohui, ką aš šneku, žinai, ir visiems, žinai, da pizdai, blėt. Nu tai ir man da pizdai, kas ką dirba, kas ką mokosi, žinai, blėt, visas to. Tai yra uždaras ciklas. Jeigu visiems vienas ant kitų pohui, nu tai iš esmės visiems ant visų pohui. Nu ir viskas, blėt. Ką tu čia bandysi išmąstyti, žinai, blėt. Nu tai, žinai, sakau, blėt, pysiu tą matricą, blėt, ir viskas, žinai, blėt, kol perpysiu. Nu, o ką daryti, žinai? Turi kažkokių minčių, nu, tai turi pystą protą, blėt, kol tu kažkam įkiši tas mintys, nu ir viskas, o ką tu gali daugiau padaryti, žinai. Ir mane pysa, ir visus pysa vienodai ta sistema. Tik priklauso nuo tavo tos aplinkos, kas tu ten gausias, blėt, žinai. Ar tu ten, blėt, alhašas, ar tu ten ta visus vienodai pysa, žinai, ta sistema. Toks o dalykas, žinai. Tai va. Tai jeigu tu būsi kažkoks ten mąstytojas, nu tai tu turi, blėt, knygas rašyti. Ir remtis visais tais plepalais. Bet jeigu tu rašysi super sudėtingas, blėt, ten išvedžiojimus, nachu, tai paprasčiausiai liksi nesuprastas. Tai reikia kažkaip tas super sudėtingas mintys supaprastinti tam, kad, blėt, ne tą aš suprasčiau. Ir kas neturi tų žinių, blėt. Jeigu visi galvoja, nu reikia kažkaip įvesti tas žinias, blėt, ne? Vis tiek bet kokios žinios prasideda nuo fundamento. Nu, tik vienas masto fundamentą, kitas ten ateina, damasto visai, nu, blėt, remiksuoji kažką gero, visas filosofijas galima perrašyti. Nenori, blėt, skaityti seno šūdą, nori skaityti aktualų naują šūdą, blėt, o negilintis į seną mėšlą, blėt, kažkokį, žinai. Kaip ten reikės, taip tave programa suprogramuos. Nu, bet jeigu nėra tam tikra tema kažkokio tai aktualaus, žinai, nu, žurnalo ar dar kažko. Visą seną šūdą permasto, argumentuoja vienas su kitu, blėt. Bando ten kažkam įrodyti. Pohui, nereikia čia nieko įrodinėti. Tavo kaip mąstytojo tikslas yra užrašyti žinias. Pohui, ten supras, nesupras. Tau nereikia, blėt, jokius komentarus atsakinėti. Ten kažkam kažką dar įrodinėti. Pohui, čia yra. O jeigu tu dirbi, nu, tai tau reikia klausyti, blėt, kas ką tau sako. Ir, blėt, tiesiog imti ir daryti. Nu, jeigu nori kažką supras, blėt. Nu, tai turi sėdėti, blėt, prie tų knygų, greuštas į manas knygas tam, kad suves galtinės, blėt. Išmokti yra lengviau, nei sumastyti patį esminį dalyką, ne? Nu, tai, nu, blėt, nu, ką tu nachu gali daryti, blėt? Viskas, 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 blėt. A ne, toks o dalykas, toks o dalykas. A ne, toks o dalykas, blėt. Esmė, kad žmonės, kurie, blėt, neužsiema kažkokiais ten... Žinai, blėt, rimtais darbais, tai yra nachui reikalingi, jie gauna mažai pinigų. Na, jeigu gauni kažkoks palaikymas, vat, savo tam, vat, pagrindiniam gyvenimui, nu, tai, blėt, turi kažką, blėt, supras. Nu, ne, suprasi, mirsi ir pohu man, blėt, ką tu tam, blėt, supratai, nesupratai, da pizdai, blėt. Nu, ir viskas. O jeigu supranti kažką, nu, tai turi kaip supranti, blėt, nu, ir viskas. Jeigu aš suplantu plepalo esmenu, tai aš turiu plepėt, nu, ir viskas, blėt. Blės, radijai, tėlikė, pohu man kur, blės. Svarbu, kad kažkas klausytų, kad kažkam pastoji pys protą, blės. Nes jeigu tu, blės, nepysi protą, nu tai tu, na, tu, blės, nieko nepadarysi. Suprant? Ir proto pysimas, tai yra mokslai, mokslai, mokslai. Negali mokytis, nu turi mąstyti, kaip kitiem pys protą. Nu ir viskas, blės. Kažkaip išmąstyti visą šitą sistemą, blės, ir viskas. Nu, išėjusi vieną kartą iš proto, kitą kartą iš proto. Trečią kartą iš proto, nu, blėt, ir gal įeisi kažkokį protą, nu, blėt,
Neišeina iš proto tik tie, kurie proto neturi, vat ir viskas, žinai. Žinai, nueisi į psichuškę, žinai, ten tau tarnaus, blėt, sakys, va to vaistai, va to maistas, va to, blėt, nu, sėdėk, užrašinėk kažką ten, ką išmastėjai, žinai, pamendrauk su kitais psichais, va visa logika, blėt. Ir Tomkus buvo tas psichas, blėt, aktorius, blėt, daug, kad ten mačiau, blėt, nu, visa ta logika, ką tu, blėt, nachu čia išves nori, žinai. Tau nesiseks niekada atlikti kažkokios tai funkcijos, jeigu tu nesupranti pačios tos funkcijos esmės, žinai, ne? Nu, tai gali gilintis tiesiog į plepalą, kas tas plepalas yra, nachu jis reikalingas, ne? Bet jeigu tu nesupranti, nachu tas plepėt čia, blėt, su visais čičiatinta, ne? Nu, tai tu tiesiog nepagauni kampo, blėt. Ir jeigu tu nepagausi kampo, nu, tai tu, blėt, pats ir hujarinsi, statysi ten, mokysies, blėt, o ne programuosi matricą, nu ir viskas. Man pohui, kaip ką tu ten sakysi, kiekvienas žmogus turi draugų visą kitą, blėt. Man pohui, kaip tu ten ką darysi, da pizdai man. Man svarbu, kad tu būtum protingas, mąstantis individas, tam, kad galėtum prisimti, nu, pohui tą atsakomį, kas kaip nori, tas taip statum. Bet jeigu šudinai statum, namas nukrenta, lėktuvas nukrenta, visi miršta, nu ir tu po to visi verkia. Tai reiškia, kad šudinai dirbat ir haltūrinat. Jeigu tu šudinai kažką dirbi, tu turi išeiti iš darbo. Ir ieškoti savo nišos, kur tu 100% suprasi kažką. Jeigu nesuprant, turi pats gilintis, pats mokytis, pats visą šitą šūdą daryt, blėt. Nu, nes kaip tu kitaip, kai aplink tave visokį dalbai jobai, kurie nemasto, gert siūlo, blėt, nu tu, blėt, pažiūrėk į tą pasaulį, blėt, nu tai tikslas, blėt, sėdėti namie, blėt, ir kad tau nachui, blėt, neštų viską, blėt. O kaip tu kitaip, ant sosto sėdėti, turi programuot visą šitą pasaulį. Kaip tu, blėt, kitaip būsi matricos hakeris, blėt, supranti? Nu, tai yra kažkoks matricos hakeris, kuris hakina visą sistemą. Nu, ne visą sistemą, bet, nu, tam tikrą subsluoksnį tų žmonių, ne, kurie, nu, followerius savo hakina. Bet jeigu tu followeriam savo šūdą sakysi, nu, tai tave seks dalbajobai, blėt, ir viskas. O dalbajobai, kaip iš esmės, nu, yra žmonės, kurie, nu, pats supranti, blėt. Negali pist proto, ne, nes jie nesupranta pačio plepalo esmės, žinai. Jeigu žmogui įdomu, vėmalai, šūdai, ten, bezdalai, žinai, blėt. Ta prasme, fundamentaliai, nu gali vieną kartą pažiūrėti, kitą kartą pažiūrėti, nusipersi čia nieko tokio, bet jeigu tu pasuoji tą kišį savo į galą, žiūri kažko pornuką, blėt, nu tai tu, blėt, kokie su mintys savo įsivarysi, supranti, blėt, toks dalykas, visa tokia filosofija, žinai, visa tokia filosofija, blėt. Todėl kiekvienas žmogus, kuris mąsto, jis turi pasieškot šaltinių, blėt, tie šaltiniai tikrai yra, nu tikrai paieškot, gal jie ne tai pavadinti, gal ten kitai, nu, jeigu, blėt, visi matricą valdytų, tai žinai, blėt, nu tai, ahujel tu, blėt, na. Tu dirbtum, jeigu visi matricą valdytų. Va tokia logika, ne? Kažkas kažką valdo, va ir viskas. Yra kažkoks darbdavys. Kaip jis valdo, ką jis ten daro. Hui, tu žinai, nes tu, blėt, kitaip mastai. Va ir viskas, visa ta logika, blėt. Jeigu tu gyveni kažkokiai sistemai, tu nori, blėt, infiltruotis į sistemą. Tai reiškia, savai identifikuot, o ne klausyt, kaip ten, blėt, tau dirbti, jeigu tu nenori dirbti. Kaip tau mokytis, jeigu tu nenori mokytis. Tu visą šitą sistemą perprast. Tau nereikia kurt kažkam, kažkokių, blėt, instrukcijų, kažko, blėt, aiškinti. Na, tau reikia tiesiog paimti kažkokias žinias, įsisavint ir ant jų sukurt naują fundamentą. Na ir viskas. Jeigu tu išeini iš poto, turi galvot, kas ta beprotybė. Nesuprant, nes jeigu tu išėjai iš poto, nu, tai turi suprast kažką, turi su kažkuo atsusiuoti, bet blėt, jeigu tu negali suprast, nu tu milijardą kartą iki iš to proto nieko tu nesuprasi, blėt. Todėl kiekvienas turi turėti stiprų mąstymo pagrindą, žinai, vat būtent šito atžvilgiu, kad blėt, kaip čia pasakyti, nu, jeigu tu nemastysi iš viso, nu tai tu prisirūkysi, prisigersi, blėt, ir numirsi, nu visa tokia logika, blėt, ne. Jeigu tau sako, kad žmonės miršta, nu tai tu bet turi, blėt, galvot, kaip jiem nemirt, nu, matei, kažkas numirė, nu, tu nežinai, ir tu pats numirsi, ne, tokia visa logika. Bet jeigu tu, blėt, savo kūną kiši visokį šūdą, nu, tai tu, blėt, numirsi, nes savo kūnas netlakys, visa tokia logika. Plepalas, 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 bazaring man, bazaring, plepalo esmė turi kažkas suprast. Nu, tu gali ieškotų žinių, viską, blėt, eik, tu, na, blėt, kol tu ten rasi, blėt, todėl kažkas kažką turi parodyti, dėl to visi share button ir yra, blėt, kad žmonės aktualią informaciją šėrintų. Bet jeigu visi šiandien šūdą, nu, tai protingi žmonės tos informacijos tiesiog neras. Nu, ir viskas. Ir tu būsi pasmerktas savo kažkokiam, blėt, individualiam fantastiniam mąstymui, blėt, ir viskas. Nu, ir viskas, blėt. Reikia suprast, kas yra fantastika, ką reikia daryti, kas ką turi, blėt, kodėl reikia visi spardyti bizūnus, duot, blėt,
tiem veltėdžiam, kurie, blėt, nei nemasto, nei nemokas, nei nieko. Jeigu tu jokį nedarai, nahu, mes turim tau, blėt, kažką duoti. Nu, blėt, eik bomžauk, blėt, supranti. Jeigu tu, blėt, sakai, duokit pinigų, o neini, blėt, ten, ką tu negali, blėt, pastumto į bano, blėt, vežimėlio nahu, parduotuvė. Aš galiu stumdyti vežimėlį. Bet aš visą gyvenimą sakau, aš galiu daugiau. Bet manim niekas netikėjo, ne? Ir aš kai nueinu pas kažkokį darbdavį, jis mato, blėt, Vygis gali daugiau. Jis manęs neprims, nes jis supranta, kad jeigu Vygis dirbt, blėt, kažkokį vežimėlį stumdytų, tai vat jis nesupras, vat va šito viso matrix hako. Nu ir viskas. Nepriema. Nu jeigu nueini ten į 10 darbų ir tenes niekur nepriema, tau nereikia eiti 11 darbą, tau reikia daryti kažką kito, blėt. Ne darbė esmė, tavo... Pačiam, jeigu tu geras darbininkas, tai priema į patį pirmą darbą, kurį tu surandi, blėt, ir viskas. Tai, blėt, tu neturi, blėt, ieško darbų pagal savo visą tą spektrą kažkokių žinių. Tu nenori darbę mokytis, tu nori darbę dirbti. Jeigu tu nori mokytis, eik į univerą, eik, blėt, į YouTube, man pochui, kur tu ten eisi, blėt. Supranti, mokytis turi, blėt, iš teksto, blėt, praktinių, nu, žinai, visa šita sistema yra sukurta, kas ko nori, tas tą gauna. Aš norėjau mąstyti, aš tai gavau, kažką supratau, o dabar tiesiog rašysiu žinias, nu ir viskas, klausysit, neklausysit, pohui man, blėt, da pizdai. Nes aš prašiau kažkokių pinigų, nieks man nedavė, nu tai, blėt, dabar aš, blėt, sėdėsiu ir pizdėlinsiu, nu ir o ką daryt, kaip kitaip. Žinias kažkaip į galvą žmogui kišti. Žmogus ne vienas ir vienas supranta, kitas ne. Ir reikia, kad visi, blėt, suprastų va, visą šitą fundamentą, ne? Kaip kas yra. Nu, va, visi, blėt, plepalai. Tik vieni, blėt, plepalus nesuprasdami išneko, o kiti, blėt, bando kažkaip iš tų plepalų, blėt, kažkokią tai naudą išgauti. Visą tokią logiką, blėt. Jeigu nori išmokti plepėti, ateik, neš babkės, blėt, išmokys plepalo meno. Nu ir viskas, blėt. Supras, ką plepėt reikia, nu ir viskas. Nes jeigu nesupranti, ką plepėt, nu tai nieko tu, blėt, ir neprogramuoji. Visa tokia logika, ne? Daug metų bazarinau, daug metų reikia bazarinti, kad pačią plepalo esmę supras. Va tokia yra esmė, žinai, nu o ką tu gali daugiau padaryti? Ne huinės tarpusavį reikia plepėti, o kažkokią naudingą informaciją, kad kažkaip būtų galima kažką, blėt, išgauti supras. Nes jeigu mes vienas kitam, blėt, persimis nukį, nu tai, blėt, ką mes dirbsim tada, blėt? Jeigu mes tik persmokam, nu visą tokią logiką, ne? Aišku, nesakau, kad ten pers negali, gali, tu pers nori, tu, blėt, bet tai žmonės kitaip žiūrės, nu ir viskas, žinai, blėt. Ką tu nori, blėt? Jeigu tu matai žmonės, tai ir žmonės tave mato, nu ir viskas. Ir jeigu tu netitinki jų kažkokių standartų, tai jie tavęs paprasčiausiai neklausys, nes tu duchas, blėt, nu ir viskas, blėt. Tokia logika, žinai, davai, pacanai.